Lietuvoje arba lietuvių tarpe suradusių misija yra salginai maža dalis, mažiau negu pusė, manau, kokie 30-40% yra suradę. Ir nes jeigu jie dauguma kritinė masė būtų suradę virš 50% arba arti 100%, tai to pasekoj būtų du dideli dalykai. Pirmas dalykas tai būtų pakankamai aukšta vyrų savivertė, o lietuvių vyrų savivertė yra gana žema. Per žema. Sakykime, lietuvių vyrų savivertė siekia grubiai apie 50%, tai yra 5 balai iš 10, tai yra per mažai, tai labai mažai. Ir tai jeigu jie turėtų viziją, jie turėtų aukštą savivertę, dabar jeigu jie turėtų misiją, tai Lietuvos ekonomika būtų viena iš stipriausių pasaulyje. Viena iš top ten kokių 10-20. O Lietuvos ekonomika yra silpnoka, labai silpna. Vidutiniška. Tai nes Lietuva, kaip visuma, neturi misijos ir jos nevykdo. Kitaip sakant, ta misija yra primesta iš išorės ir lietuvių tauta šiuo metu tirpsta kitose tautose, asimiliuojasi kitose tautose. Jis ne auga ir nedidėja demografiškai, o išsivaikšta. Ir Lietuva kaip valstybė, kaip tauta, neturi vizijos, neturi, kitaip sakant, motyvuojančio faktoriaus, kuris visą tautą, visą kolektyvinį lietuvį ar kolektyvinius lietuvius vyrus įkvėptų kažkokie labai galingai veiklai. Tai yra, ką lietuviai norėtų, kuo lietuviai kaip tauta norėtų tapti. Tai lietuviai, kitaip sakant, neturi nei noro, kuo tapti, nei tarnystės, ką atiduoti kitiem. Likusiam pasauliu, likusiai žmonijai. Tai va, tai ta nesunku išskaičiuot, žiūrinti iš tų išorinių rodiklių. Ir atvirkščiai, jeigu vyrų šitie parametrai yra silpni, tai jie neduoda to išorinio rodiklio kolektyvinių būdų. Bet jeigu kitais žodžiais kalbant, tai lietuviai, kadangi jie neturi vizijos arba svajonės, ir kaip asmenys, ir kaip tauta, tai jie gyvena gana depresuotą gyvenimą. Ta depresija, tai yra labai aiškus simptomas, kad nėra motyvacijos, nėra įkvėpimo veikti maksimalių geriausių būdų, įgyveninti savo stipriausias, geriausias savybės. Nes vizija įgyvendinama tik misijos pagalba. Vizija yra indas, misija yra užpildymas. Vizija yra noras, misija yra turinys, kuris užpildo. Tai šitie abu dalykai sumoja, tik tai duoda laimės pojūtį. Tai yra variklis, kuris žmogų ar visuomenę užveda. Ir, kaip sako seni šaltiniai, tai žmogus pradeda darytis laimingu tik tada, kai jis atranda savo misiją arba savo tarnystę. Tai čia turimo omeny pagal nutilėjimą, kad tipo žmogus jau iki to momento turėjo norą, svajonę arba viziją. Jis jau turėjo indą arba gerai išvystytą kairę pusę, bet jis neturėjo dešinės pusės, neturėjo užpildymo. Ir tik tai, kai yra indas ir užpildymas, tai yra kairė ir dešinė, tik tada yra gaunama harmoninga pilna vertė būsena.